Sveiki, aš esu Evaldas Švageris, Vilniaus universiteto mokslininkas, eksperimentinės fonetikos specialistas. Šiandien jums papasakosiu apie labai subtilų kalbos elementą – priegaides. Kas yra šie elementai ir kokiu būdu juos galima tyrinėti, netrukus ir pabandysime išsiaiškinti. Prieš pradėdami nagrinėti ką tik pateiktus klausimus, pabandykime atsakyti į kitą, kiek paprastesnį klausimą. Jūsų manimu, kiek ir kokios informacijos gali perteikti vienas garsas, tarkim vienas balsas. Atlikime trumpą eksperimentą ir pasiklausykime mano ištariamo garso. A. Net ir manęs nematydami, jūs vis tiek galite nustatyti pakankamai daug informacijos. Tiesa, pirma, ištartas konkretus balsas A, o ne tarkim U, O ar Y. Antra, šį balsį veikiausiai ištarė vyras, o ne moteris. Trečia, garsą ištarė ne vaikas ir nelabai senyvo amžiaus žmogus. Ketvirta, balsis ištartas gana aukštų balsu. Jei tą patį balsį ištartume dar šiek tiek kitai, tai be viso to sužinosime, kad šį garsą ištarė žmogus turbūt ką tik išgirdo, suprato ar prisiminė kažkokį svarbų dalyką. Kokią galime padaryti išvadą iš šio eksperimento? Veikiausiai peršasi mintis, kad net ir pavienis garsas, tiksliau sakant, jau ištarimo būdas gali suteikti mums gana daug informacijos. Iš tiesų, gyvojoje kalboje tie patys garsai gali turėti daugybę variantų ir perteikti skirtingo turinio informaciją. Pavyzdžiui, skirtingi skiemens ištarimo būdai gali atskirti žodžių reikšmes. Jie ir vadinami priegaidėmis. Ar girdėti, pavyzdžiui, skirtumas tarp žodžių lyti, kalbant apie lietų, ir lyti, kalbant apie lytėjimą, arba tarkim, košė turimas omeny patiekalas ir košė turimas omeny košimas. Ar girdite skirtumą? Užduotis nėra iš lengvųjų, ar ne? Reikia pabrėžti, kad bendrinės lietuvių kalbos, kaip ir daugelio Lietuvos tarmių, priegaidės menkai beskiriamos. Tai visų pirma pasakytina apie ilgųjų balsių priegaidės. Kas kita latvių kalba, kurioje priegaidės sėkmingai funkcionuoja iki šiol. Į klausimą, kokie akustiniai, ausimi, girdimi, požymiai skyrė ir skiria vieną priegaidę nuo kitos, ilgą laiką stengiasi ir stengiasi išsiaiškinti eksperimentinės fonetikos specialistai. Tai pabandysime atlikti ir mes. Prieš imantis akustinės priegaidžio analizės, truputis klausimo istorijos. Sistemingesnių baltų kalbų prozodijos, neišskiriant priegaidžių tyrimų pradžia, sietina su 19 amžiaus antra, 20 amžiaus pirma pusėmis. Tuo laikotarpiu mokslininkų Fridricho Kuršaičio, Antano Baranausko, Kazimiero Jauniaus, Janio Enzelino, Ano Sabelės, Richardo Ekblemo ir kitų mokslininkų pastangos perprasti prozodinius baltų kalbų elementus pamažu subrandino tradiciją. Todėl nenuostabu, kad prie šių kalbinių klausimų nuolat grįžtama tiek Lietuvos, tiek užsienio lingvistų. Eksperimentinės šių tyrimų pakraipos atskaitos taškų laikytinas mokslinis minėtojų Ano Sabelės ir Richardo Ekblemo, taip pat Jurko Gerulio bei kurių kitų lingvistų įdirbis. Jų pirmųjų fonetinė priegaidžių prigimtis, tarminiai jų variantai bei sąveika su kitais prozodiniais elementais pradėti nagrinėti tuometinėmis garso analizės priemonėmis. Ši pradinė inercija gavo pagreitį antroje praėjusio amžiaus pusėje, kai į eksperimentiką pasuko talentinga jaunųjų mokslininkų karta. Pirmiausia paminėtini Akleksas Girdenis ir Antanas Pakerys. Pastarųjų darbais eksperimentiniai priegaidžių tyrimai kilstelėti į aukštesnį lygį. Šių dienų lietuvių ir latvių kalbų prozodijos tyrėjų, galima sakyti, iš esmės yra sekama šių dviejų mokslininkų suformuotomis teorinėmis ir metodologinėmis nuostatomis. Ypač nemažai šiuo aspektu ištirta lietuvių ir latvių tarmių. Vis dėlto, augant vienos tematikos darbų skaičiui, natūralu, išplečiama diskusinė erdvė, sukaupiama daugiau empirinių duomenų, užfiksuojama naujų kalbinių faktų, kuriems interpretuoti ankstesnių nuostatų ar metodologinių priemonių kartais nebepakanka. Tokio scenarijaus įkaitų galima laikyti lietuvių ir latvių priegaidžių, ypač ilgųjų balsių, akustinės struktūros klausimą. Viena vertus, tarminių faktų yra sukaupta tikrai nemažai. Kita vertus, didelė jų įvairovė ir ne viena reikšmiškumas verčia manyti, kad kone kiekvieno stambesnio tarminio ploto priegaidžių sistema akustinių požiūrių yra unikali. Tokios prielaidos suponuojama kalbinė tikrovė žinoma kelia tam tikro abejonių. Iškalbingi šiuo aspektu galėtų būti eksperimentiniai šiaurinių žemaičių priegaidžių tyrimai, kurių išvadomis suponuota, persvarstyta ir atmesta ne viena fonetinė
priegaidžių interpretacija. Šiai tendencijai paklausta ir atitinkami kitų lietuvių ir latvių tarmių tyrimai. Regis, nėra ne vieno akustinio parametro, kuriam vienu ar kitu laikotarpiu nebūtų priskirta galia diferencijuoti kalbamosius prozodinius elementus. Be to, ši problemika nesvetima ir patiems pirmiesiems priegaidžių aprašams, iš kurių tradiciškai kildinama diskusija dėl dvejopos lietuvių kalbos priegaidžių prigimties. Friedrichas Kuršaitis dar 1876 metais išleistoje gramatikoje lietuvių kalbos priegaidžių skirtumą užrašė natomis. Jo teigimu, tvirtapradžių balsių, jo vadintų stumtiniais, tonas krinta žemyn, o tvirtagalių, testinių, kyla aukštyn. Be to, su tvirtaprada priegaidė tariami balsiai yra kiek trumpesni, o jų tonas kinta staigiau. Tai byloja natų kiekybės ir muzikinių intervalų skirtumai. Ir toninį priegaidžių pobūdį iš esmės apeliuoja ir pirmieji latvių kalbos priegaidžio aprašai. Janio Endzelino, pavyzdžiui, teigimu nuo latvių prokalbės laikų jo gimtojoje kalboje funkcionuoja trinarė priegaidžių sistema. Ją sudaro krintančioji, kurią tariant balso tonas krinta, išlinksta lanku. Luoks, reiškia lankas. Lauštinė, tonas pertraukimas, vaizdžiai tariant lūšta. Luoks, reiškia langas. Ir testinė, garsas patiesimas. Luoks, reiškia svogūno laiškas. Tiesa, šiuo metu didžiojoje latvių kalbinio ploto dalyje ši trinarė sistema yra virtusi dvinare. Kai kuriuose tarmėse yra sutapusios krintančio ir lauštinė, o kai kur krintančioji ir testinė priegaidės. Na, o dabar pereikime prie mūsų tyrimo. Naujųjų technologijų amžiuje atsiranda vis daugiau techninių galimybių, įvairių programų, prietaisų, leidžiančių fonetinį kalbos sluoksnį nagrinėti detaliau ir tiksliau, greičiau ir lengviau apdoroti didesnį kiekį empirinių duomenų. Kuo tiksliau ir daugiau išanalizuojama duomenų, tuo tvirtesnės galima daryti išvadas. Baltų kalbų priegaidžių tyrimai ne išimtis. Bet nuo ko reikėtų pradėti? Kokius akustinius parametrus matuoti, lyginti? Juk jau buvo užsiminta, kad turbūt nėra ne vieno akustinio parametro, su kuriuo anksčiau nebūtų sietos baltų kalbų priegaidės. Pakreipti tyrimą naujesnė kryptimi galėtų padėti patys priegaidžių terminai, priegaidžių pavadinimai. Lietuvių ir latvių priegaidės vadintos stumtinėmis, lauštinėmis, testinėmis, kylančiomis, krintančiomis, tvirtapradėmis, tvirtagalėmis, akutinėmis, cirkumfleksinėmis ir panašiai. Koks galėtų būti, pavyzdžiui, garso stumimo, laužimo ar tiesimo akustinis atitikmuo? Ar jį galėtų perteikti tik vienas parametras? Galima būtų spėti, kad įvairius akustinius efektus geriau atspindi ne pavieniai akustiniai parametrai, bet jų kombinacijos, kurios, vokiečių lingvisto Eduardo Siverso žodžiais tariant, perteikia Gesamteffekt, bendrąjį visuminį garso įspūdį. Kitaip sakant, mūsų darbinė hipotezė galėtų skambėti taip. Priegaidė yra veiksnys, sąlygojantis akustinių parametrų sąveikos pobūdį. Tačiau kurios parametrus įtraukti į šią kompleksinę analizę? Žvilgterkime į konkrečius pavyzdžius. Prieš jūsų akis Latvijos vidurio tarmės, švalbiros ir šiaurinių žemaičių iš sedos dviejopos priegaidės. Pirmajame grafike matyti latviškų žodžių poros plans reikšmė planas ir plans reikšmė plonas su priegaidėmis tariamų balsių tono kreivės. Matyti, kad netestinių lauštinių balsių tonas kinta puslankiu. Pirmąją garso dalį balso tonas kyla, po to leidžiasi. Kas kita testiniai balsiai? Tęsimo garso įspūdį regis siekiama sukelti į tiesią panašėjančią tono kreivę. Iš pradžių tonas kyla, o vėliau išlieka vienodame lygmenyje. Antrajame grafike matyti šiaurinių žemaičių poros. Riežė, reikšmė rėžti ir riežė, reikšmė rėžės, ištisinė linija. Balsių tono kreivės. Čia panašu painimas yra daugiau. Vis dėlto galima pastebėti, kad vienų priegaidžių tonas dažniau išlenkiamas, deformuojamas, o kitų labiau ištysta. Turint visą šią vaizdinę medžiagą omenyje, galima kelti klausimą, kokių parametrų kombinacijos geriausiai atliektų lyginamų porų priegaidžių skirtumus. Pirmasis parametras, kurį galima būtų pasitelkti priegaidžių charakterizavimui, yra tono staigumas, angliškai slope. Pagrindinio dažnio pagreičio vidurkis. Kadangi tono kitimas kalboje dėl biomechaninių ir koartikuliacinių priežasčių negali būti tiesiškas, jo staigumą galime įvertinti paprasčiausių pokyčių tarp visų kreivės taškų vidurkių. Žvilgterkime į grafiką. Pirmas žingsnis. Nustatome kitimo dydį tarp gretimų kreivės taškų
tarp A2 yra 1, tarp A3 yra 2 ir taip toliau. O antras žingsnis suskaičiuojame visų šių intervalų vidurkį. Tiesa, reikia dar kartą pabrėžti, kad šis matmuo yra bendro pobūdžio charakteristika, kurio vieno akustinės garso visumos efekto susidaryti nepakanka. Tai galima nesudėtingai įrodyti grafiškai. Iš iliustracijoje pateiktų A ir B kreivių, tiksliau sakant tiesių, matyti, kad jų iliustruojamas tonas kinta vienodu staigumu – pagreičiu. Intervalas dažnio skalės atžvilgių tarp greitumų abiejų tiesių taškų identiškas. Skirtumas tik tas, kad B kreivės iliustruojama garso trukmė yra 3 kart trumpesnė. Jei į tai nesižvelgtume ir manytume, kad priegaidės galima skirti vien tik pagal staigumo rodiklį, tuomet netiesiogai palaikytume nuostatą, kad trukmės dėmuo fonetiniai priegaidžių interpretacija nėra esminis. Kalbinė logika ir intuicija tokiam samprotavimui žinoma prieštarauja. Balsio tono ištestumo, mažo staigumo, kitaip sakant, požymis, pavyzdžiui, negalimas be pakankamos kiekybinės balsių bazės. Niekam nėra kilusi mintis trumpųjų balsių toną pavadinti ištestu. Todėl, jei į trukmės aspektą neatsižvelgiama, daroma akivaizdi metodologinė klaida. Žinoma, lygiai taip pat klystama, jei apie tono testumą staigumą sprendžiama ir vien iš trukmės parametrų. Taigi, pagal anksčiau pateiktą formulę, apskaičiuojama tono keitimo pagreitį tikslingiau interpretuoti klasikinės mechanikos terminais kalbant, kaip bendrąjį akustinės energijos dydį, kuris įtrauktinas į parametrų kombinaciją, tačiau vienas pats garso visumos charakterizuoti negali. Kadangi balso tonas nekinta tiesiškai, absoliučiai lygių tonų kalba tik robotai, greta pagrindinio dažnio pagreičio, bendrosios energijos vidurkio, į parametrų kombinaciją prasmingai įtraukti matmenį, kurio būtų įvertinamas ir tono kitimo tolidumas, tono staigumo variavimas, kitai žodžiai sakant. Garso suvokimui turėtų būti aktualus ne tiek akustinės jėgos, šiuo atveju interpretuojamos per tono staigumo vidurkio prizmę dydis, bet ir jo pasiskirstimas. Identiškų staigumų tonas gali keisti tiek tolygiai, tiesiškai, tiek netolygiai, paraboliškai, eksponentiškai, laiptiškai ir panašiai. Todėl, tarkim, kuriant tono ištestumo, staigumo, kritimo, laužimo įspūdį, šiam parametrui turėtų tekti svarbus vaidmuo. Aiškumo dėlį žvilgterkime į žemiau pateiktą konkretų pavyzdį. Grafike pavaizduoti su 2 latvių kalbos priegaidėmis testine, latviškai stiepta ir netestine, latviškai mestiepta, ištartų balsių tono kontrai. Atrodytų, kad abiejų balsių tono kintama panašių staigumų. Iš pirmo žvilgsnio lyginamų garsų tono diapazonai ir trukmė gana panašus. O šių kreivių skirtumų pagrindą reikia sudaro vien tik kritimo krypties priešpriešą. Tai yra kylantis ir kylantis krintantis tonai. Kyla natūralus klausimas, kokiu dinaminiu dažnio kitimo rodikliu būtų galima įvertinti ir apskaičiuoti šį vaizdinės medžiagos iliustruojamą skirtumą. Tam reikalui gali pasitarnauti paprastas pagrindinio dažnio pagreičių šviestinės skaičiavimas. Fizikinėje anglakalbėje literatūroje, tiesa kalbant apie kitų kūnų dinamiką, šis matmuo dažniausiai vadinamas terminu jerk. Akiliau pažvelgus į tono kreives, matyti, kad galinėje netestinės priegaidės tono kontro dalyje dažnio intervalai ordinačių ašies atžvilgių yra didesni, platesni, neatitinkamos pradinės ir vidurinės kontro dalies atkarpos. Tai reiškia, kad pirmąją garso dalį tonas kinta lėčiau, antrąją staigiau. Taigi šio balsio tonas kinta netolygiai. Vėlgi tono tolydumo rodiklis, tono pagreičių šviestinė, jerkas. Kaip yra skreipantis staigumas bei trukmė, taip pat nelaikytinas rodikliu tiesiogai koreliuojančiu su tiksliu visuminiu garso suvokimu. Nesunku įsivaizduoti, kad vienodo tono tolydumo, tačiau skirtingos trukmės ir staigumo garsai bus suvokti ne tą pačią. Jo galima kliautis tik kaip kombinacijų nariu. Galiausiai, visi anksčiau išdėstyti argumentai leidžia sukonkretinti išsikeltą darbinę hipotezę ir aiškiau apibrėžti siūlomo metodo gairės. Atsižvelgiant į prozodinių tyrimų diskursų suponuojamą priegaidžių interpretacijos pobūdį ir į poreikį operuojamais matmenėmis tiksliai atliepti analizuojamą garso akustinį efektą, darytina prielaida, kad fonetinė priegaidžių struktūra yra suvokiama ir nustatoma iš anksčiau nurodytomis formulėmis apskaičiuojimų tono staigumo ir tolydumo bei trukmės kombinacijos. Spėtina, kad akustiniu požiūriu šią kombinaciją turėtų būti tiksliau, lyginant su pavieniais parametrais, atspindimos terminologinės tono ištestumo, staigumo, aštrumo, stumimo, kritimo charakteristikos. Kalbant matematinėmis kategorijomis,
Priegaidė laikytina veiksniu, sąlygojančiu šių trijų parametrų tarpusavio priklausomybę. Idealiu atveju oponuojančių priegaidžių implikuojamos narių priklausomybės turėtų būti apibrėžiamos dviem skirtingomis matematinėmis funkcijomis. O dabar grįžkime prie žemaitiškųjų ir Valmieros patarmės pavyzdžių ir perkelkime matytasias kreives į trimačius grafikus. Tai, kas terminijoje buvo vadinama tono staigumu, testumu, aštrumu, stumumu ir panašiai, šioje paradigmoje atitinka trukmės vienetui tenkančios tono staigumo ir tolidumo proporcijos. Laikant šios logikos, pavyzdžiui, su garso ištestumo efektu reikia sieti kuo mažesnį tono kitimo pagreitį ir jo distribuciją, kurios skaitinė išraiška idealiausiu atveju turėtų būti lygi nuliui, tai yra tono kreivė turėtų būti tiesia, tenkančius kuo ilgesnės trukmės balsių. Tokios akustinės charakteristikos būdingos Valmieros patarmės testiniams ir žemaičių tarmės tvirtagaliams balsiams. Jos atspindi raudonieji taškai bei jose grafikuose. Ir priešingai, didesnis tono staigumas, mažesnis tolidumas, koncentruojami į mažesnės trukmės balsius, perteikia tvirtą pradžių netestinių lauštinių priegaidžių esmę. Duomenys grafinėse erdvėse aiškiai pasiskirsto į atskirius klasterius. Belieka tik formali procedūra, šį skirtumą patvirtinti statistiniais kriterijais. Reikia aiškiai pabrėžti, kad visos šios metodinės išvalgos neturėtų sukelti įspūdžio, kad priegaidės, ten, kur jos skiriamas apskritai, iki šiol akustiškai suvoktos klaidingai. Ankstesnių tyrėjų išskirtos akustinių požymių grupės, nors ir ne visai tikslios šios metodologinės perspektyvos požiūrių, bendriausia prasme kreipia į to paties pobūdžio akustinį priegaidžių skirtumą. Tai akivaizdžiai signalizuojama prozodinės terminijos. Aktualiau tai, kad šiuo metodu galima sumažinti anksčiau sukauptos empirinės medžiagos ne vieną reikšmiškumą ir palengvinti eksperimentinių tyrimų rezultatų pritaikymą kalbinėms technologijoms. Štai tokiomis akimis, tokiu kampu į baltų kalbų priegaidę žiūri eksperimentininkai. Žinoma, tai tik vienas iš analizuotojų garsų interpretavimo kelių. Jų gali būti daugiau ir įvairesnių. Tai tik vienas būdų pasigilinti labai dinamišką darinį kalbą. Tikiuosi buvo įdomu, jei kilo klausimų, kreipkitės. Viso geriausio.